Aklas pasimatymas. Labadiena, gerbiami radijos stoties Gold FM klausytojai, su jumis, kaip ir visada, sveikinasi laida Aklas pasimatymas. Ir šią valandą bendrausime su manimi ir Majokštyte ir dviem šauniais svečiais. Kaip visada susitinkame tam, kad pašnekėtumėme apie dalykus, padedančius mažinti sienas, esančias mūsų visuomenėje ir artinti mus vieną prie kito. Ir todėl šiandieną su mumis yra lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos integracijos skyriaus vedėjas Tomas Vytautas Raškevičius, sveiki Tomai. Labą rytą. Ir projektų Kurk Lietuvai vadovė Skaidrilė Grigaitė Mackevičienė. Labas rytas. Sveiki. Šiandieną mūsų laidos tema lygios galimybės. Pabandysime pažvelgti šį klausimą iš įvairiausių perspektyvų ir įvertinti, pažvelgti į tą Lietuvoje esančią situaciją. Na, bet visų pirma, kuo užsiima lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba? Ir kaip apskritai turbūt šis klausimas pasidarė svarbus jums asmeniškai? Tai aš galiu pradėsiu, pasisakysiu, galbūt trumpai papasakosiu apie lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos veiklą. Tai mes, kai kalbam apie lygias galimybės, pirma mintis, kuri mums šauna į galvą, nu, tai kad visi žmonės yra vienodi, ar ne? Bet žmonės iš tiesų nėra vienodi ir jie turi specifinių įvairių poreikių. Ir mes negalim užtikrinti lygių galimybių žmonėms, jeigu neatsižvelgiam tuos specifinius jų poreikius ir įvairias gyvenimo aplinkybės. Tai man atrodo, tai yra pagrindinė funkcija, kurią ir atlieka lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, tai yra institucija, kurią mes šiandien su Skaidrilė atstovaujame. Tai šiaip lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba yra biudžetinė institucija, iš valstybės biudžeto lėšų finansuojama įstaiga ir jinai prižiūri, kaip yra įgyvendinami iš esmės du Lietuvos Respublikos įstatymai. Tai yra moterų ir vyrų lygių galimybių įstatymas ir lygių galimybių įstatymas. Šiti du įstatymai saugo mūsų gyventojus nuo diskriminacijos net 14 pagrindų, tai yra didelis sąrašas, ir žmonės, kurie mano, kad susidūrė su galima diskriminacija arba lygių galimybių pažeidimu įvairiose gyvenimo srityse, gali kreiptis į tarnybą dėl teisinio tokios situacijos išaiškinimo. Tai mes atliekam tokią kaip ir pusiau teisminę funkciją, ar ne, saugodami žmonės nuo diskriminacijos. Ir šita funkcija buvo istoriškai nuo pat tarnybos įsteigimo. Na, o ilgainiui mes supratom, kad jau tokių teisinių skundų nagrinėjimas, na, tai yra iš esmės tik tai gaisro gesinimas, kai stogas jau liepsnoja. Todėl nusprendėm, kad iš tiesų reikia šitoje lygių galimybių ir nediskriminavimo srityje veikti prevenciškai. Ir jau keletą metų mūsų tarnyba yra suteikta funkcija vykdyti prevencinę ir švietėjišką veiklą, tai yra kitaip tariant kovoti su mūsų visuomenėje esančiais stereotipais įvairių socialinių grupių atžvilgių. Na ir būtent tiek mano skyrius, tiek įvairūs integravimo įrankiai, apie kuriuos šiandien kalbėsim ir atstovauja būtent tai prevencinį ir švietėjiškai funkcijai. Na tai yra mes bandome padaryti, kad mūsų visuomenėje būtų mažiau stereotipų ir todėl joje neatsirastų diskriminacija. Bet kaip jūsų gyvenime apskritai tas klausimas, na, tapo aktualus? Kaip supratote, kad tokioje srityje norėtumėte save realizuoti? Skaidrilė, gal jūs galite pasidalinti? Aha, aš galiu pasidalinti. Aš grįžau iš užsienio, gyvenau Austrijoje 8 metus ir paskui grįžau į Lietuvą ir pradėjau dalyvauti Kurk Lietuvai ir tada galvojau, tai kokios aš tos Lietuvos noriu ir kokią Lietuvą norėčiau kurti. Tai pirmoji mintis buvo, kad aš noriu tos atviros Lietuvos, tokios, kur žmonės gerbė vieni kitus, kur mes vertinam vieni kitus. Ir pati turbūt turėjau tokių įvairių patirčių parsivežusi, tokių susidūrimų su ta žmonių įvairovė ir ne visai teisybė. Tai esu užaugusi pati Visagine, tokiam labai tautiškai įvairiam mieste, paskui gyvendama užsienį, visai, kai jaučiau, kad esu užsienietė ir kai bandai įsidarbinti ir konkuruoji su vietiniai žmonėm, tai jauti, kad turi daugiau tų trūkumų. Arba paskui esu darbinusis ir, pavyzdžiui, manęs buvo klausiama, ką jūs veikiate tuos metus, kol buvote motinystės atostogose, arba o tai kas prižiūrės jūsų vaikus, jeigu reikės dirbti viršvalandžius, jūsų vaikai dar labai maži. Tai tokie klausimai, kurių mano vyrui, pavyzdžiui, nebuvo užduodami. Ir dabar aš auginu pati savo vaikus ir tikrai norėčiau, kad jų patirtis būtų kitokios. O iš profesinės savo patirties, tai mano išsilavinimas yra politikos mokslai ir aš dirbau daugiausia Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijai. Ir jau ten, va, kai kalbėt saugumo temomis, irgi supranti, kad žmogaus teisės yra tos saugumo pagrindas, nes saugi valstybė yra kai saugų žmonės. Tai iš tokio tikrai
nuoširdaus susirūpinimo pradėjau domėtis šitą temą ir dirbdama šį projektą dar daugiau sužinojau, kaip tai yra svarbu ir kaip tai yra arti kiekvieno iš mūsų ir kad lygios galimybės yra tikrai aktualios ne tik pažeidžiamoms grupėms, bet būtent kiekvienam iš mūsų. Skaidrilė, jūs sukūrėte tokį vieną instrumentą, tai yra lygių galimybių liniuotė. Kas tai yra? Tai yra instrumentas, tai yra esamos lygių galimybių situacijos vertinimo konkrečioje darbovietėje įrankis. Jis yra paremtas apklausomis, tai yra dvi apklausos, viena iš jų pildo darbuotojai, o kita iš jų darbdavys. Ir jis būtent mums leidžia vertinti, kokia yra šiuo metu ta esama situacija ir kokių lygių galimybių priemonių reikėtų toje konkrečioje darbovietėje, kaip ten jaučiasi skirtingi darbuotojai. Ir dar mes net vertinam skirtingas sritis, tai pavyzdžiui, kokia yra mūsų bendravimo kultūra, ar mes naudojame kažkokius žeminančius, galbūt juokelius, kur pabrėžiam vieni kitų tapatybės bruožų, ar mes esame patenkinti, kaip yra užtikrinamos lygios galimybės darbo santykių procesuose, pavyzdžiui, įdarbinime, kvalifikacijos kelime, atlyginimo nustatyme, ar mes mokame atpažinti diskriminaciją ir ar mokame ją tinkamai įvertinti ir panašus klausimai. Ir tuo pačiu mes galime palyginti, kaip į klausimus atsakinėja ir kaip jaučiasi skirtingos darbuotojų grupės. Tai sakykime, vyrai, moterys, vyresni, jaunesni, lietuviai, nelietuviai, asmenys su negalė, asmenys be negalios ir taip per skirtingus šešis tapatybės bruožus galime palyginti. Supratau, labai įdomu, na, o Tomai, galbūt jūs galėtumėt pakomentuoti, su kokiais lygių galimybių pažeidimais susiduriama Lietuvoje, kokie būdingi mūsų visuomeniai pažeidimai. Na, tai iš tiesų reikia čia tokius du aspektus įskirti. Šiaip mes Lietuvoje turim tokią tendenciją, kad mes labai mėgstam save, na, vis paplakti įvairiose srityse, kad mums nesiseka, kad galėtų būti geriau. Ir žmogaus teisų sritis, na, iš tikrųjų yra neišskirtinė, yra daug tos negatyvios informacijos ir manimo apie lietuvius. Tai šiaip tai reikia turėti omeny, kad mūsų visuomenė per 30 metų padarė iš tiesų didžiulį progresą. Ir aišku, visą laiką priklauso nuo to, su kuo lygini. Bet aišku, yra natūralu lygiuotis į tas pažangiasias valstybės ir šiose srityse mums iš tiesų dar reikia pasitempti. Aišku, galima kalbėti ir apie įstatyminį reguliavimą, ir apie visuomenės požiūrį, bet man atrodo labai svarbu išskirti, kad na, Lietuvos visuomenė, mūsų gyventojai vis dar turi pakankamai gajus neigiamus stereotipus įvairių socialinių grupių atžvilgių. Ar tai būtų tradicinis įsivaizdavimas apie tai, kokia yra moters vieta visuomenėje, ar kalbėtume apie įvairias tautinės, rasinės ar etninės mažumas, taip pat ir apie LGBT bendruomenę. Na tai svarbu apie tos stereotipus kalbėti, pripažinti, kad jie egzistuoja ir imtis tam tikrų žingsnių tiems stereotipams sugriauti. Nu, stereotipai geriausiai yra greunami, na, kai iš tiesų yra susipažįstama ir bendradarbiaujama ir bendraujama su įvairiais žmonėmis. Todėl, pavyzdžiui, įrankis, apie kurį kalba Skaidrilė, apie lygių galimybių liniuotę, padeda ne tik įvertinti esamą situaciją, na, bet ir atkreipti tiek darbuotojų kolektyvo, tiek pačių darbdavių dėmesį į tai, kad įvairovė egzistuoja įvairiose kolektyvuose, tai galbūt kartais mes jos nepastebim ir net nepripažįstam ir nežinom, kad ji tokia yra. Tai manau, kad tai yra puikus įrankis atkreipti dėmesį, kad iš tikrųjų mes esam labai įvairūs ir na, turime tuos mūsų skirtumus į tą įvairovę atsižvelgti. Aš gal norėčiau dar papildyti apie tą esamą situaciją, kokia yra Lietuvoje, nes rengdama įrankį taip pat daug domėjausi, kaip kokios grupės yra diskriminuojamos, galbūt kaip ta diskriminacija pasireiškia ir kalbinau įvairių žmonės, tiek ekspertus, tiek tos pačius darbdavius. Tai vienu kriterijumi yra įvertinti sunku, ar pas mūsų situacija gera ar bloga, nes, sakykime, pavyzdžiui, tiek, kiek gauna skundų lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, tie skaičiai nėra dideli. Bet kita vertus, kai žmonių klausia per apklausas, ar jeigu jūs susidūrėt su diskriminacija, ar jūs skųstumėtės, tai tada išaiškėja atsakymai, kad turbūt ne, nes bijotų susigadinti santykius su kolegomis ir darbdaviais, arba bijotų, kad juos paskui galėtų atleisti iš darbo. Arba gali pasimatuoti tą diskriminacijos mastą, kai klausi žmonių per apklausą, su kuo iš jų žmonių nenorėtumėte dirbti vienoje darbovietėje. Ir tada, sakykime, pusė žmonių atsako, kad nenorėtų dirbti su asmenimis su psichikos negalė. Dalis nenorėtų dirbti su romų tautybės žmonėmis. Ir tada ta diskriminacija tokia pasimato tokios aiškesni jos pogrupiai. Arba, pavyzdžiui, jeigu klausiame
kas galėtų būti žmogaus trūkumas, jeigu darbdavys rinktųsi iš dviejų kandidatų per darbo pokalbį. Ir tada beveik pusė atsako, kad būtent amžius. Ir iš tikrųjų amžius yra irgi ta viena iš dažniausių diskriminacijos formų, kuri yra tokia, liečia kiekvieną iš mūsų, nes mes kiekvienas turime amžių ir kartu tokia paradoksali, nes mes dažniau diskriminuojam vyresnius žmonės, nors esame lygiai taip pat senstanti visuomenė ir vyresnių žmonių yra vis daugiau ir mes turėtumėme siekti juos išlaikyti darbo rinkoje. Arba kaip, pavyzdžiui, kalbame apie diskriminaciją tautybės pagrindu, ar ne, tai vėlgi galime sakyti, kad lietuviai yra gana tolerantiški ir gana draugiškai gyvena su kaimyninių šalių atstovais, su rytų bloko šalių atstovais ir kartu dirba bendrose darbovietėse. Bet tada vėl sugrįžtų, klauskime apie pabėgėlius, klauskime apie tos pačius romų tautybės žmonės. Ir tada vėlgi ta situacija tokia dvejopa. Gerai, o kaip ši diskriminacija atrodo išaiškus jas skaičiais? Na, pavyzdžiui, kur minėjau klausimas, jeigu reikėtų rinktis iš dviejų kandidatų, kurie turi tos pačius įgūdžius ir kas galėtų būti kandidato trūkumus, tai tada net 60% atsako, kad būtent amžius. Tada šiek tiek mažesnė dalis pusė atsako, kad negalė. Pagal populiarumą toliau eina romų tautybė, seksualinė orientacija. O kai klausimą, su kuo šių žmonių nenorėtumėte dirbti vienoje darbovietėje, tai kaip čia mažiausiai populiarus yra asmenys su psichikos negale, vėl romų tautybės, musulmonai, homoseksualų žmonės, Jehovos liudytojai ir taip toliau, tada mažėja. Bet, nu vėlgi, pavyzdžiui, jeigu žiūrėtumėm atlyginimo atotrūkius, tai tada turbūt lytis būtų labai aiškus kriterijus, nes yra aiškiai pamatuojama, kad vyrai ir moteris uždirba mažiau, tik dabar nebeatsimenu tikslių skaičių dėl vyrų ir moterų atlyginimo, bet ten atsimenu, kad kai vyras uždirba Lietuvoje 1 eurą, tai moteris uždirba 85 centus. Na, tai, ir tai yra didelė dalis, tai yra, kiek čia, penktadalis, šeštadalis atlyginimo, tai gali skaičiuot, kad kas 6 mėnesį dirbi už dyką. Kalbėjome apie liniuotę, lygių galimybių liniuotę, kuri padėtų įsivertinti įmonėms, na, kokia ta mūsų padėtis, ar ne? Kaip tuo instrumentu naudotis ir kam jis yra prieinamas? Jisai yra prieinamas visoms Lietuvos darbovietėms, yra nemokamas, tinka tiek viešojo sektoriaus, tiek privataus sektoriaus darbovietėms. Ir tiesiog reikėtų norintiems kreiptis į lygių galimybių kontrolieriaus tarnybą, tai arba atsidaryti jų puslapį ir pasižiūrėti liniuotės aprašymą, ar skambinti telefonu ir tartis. Ir tada tiesiog susitarėme, kada kas pildo tuos klausimynus, o susirinkę atsakymus mes ruošiame vertinimą, ruošiame rekomendacijas darbovietei. Na, lygių galimybių liniuotė tai yra tik tai vienas iš įrankių, kuriuos mūsų tarnyba siūlo įvairioms įmonėms organizacijoms, kurios nori padirbėti lygių galimybių temomis. Tai iš tiesų mums yra svarbu galbūt net ne kiekis, kiek tų įmonių užpildo tą liniuotę, bet tai, kad liniuotė taptų tokiu puikiu įrankiu tam pokalbį įmonėje pradėti, apie kokias priemonės reikėtų taikyti. Nes toks pamatavimas, įsimatavimas liniuotės įrankiu atskleidžia iš tikrųjų tam tikras problemines sritis arba sritis, kuriuose galima padirbėti. Na ir tada įmonės yra raginamos priimti tiek lygių galimybių politiką, tai reiškia įsipareigoti lygias galimybės užtikrinti, tiek ir konkrečias priemonės arba veiksmus taikyti, ar ne? Na tai tarkim įvairias priemonės, kaip tai neigiamą situaciją pakeisti. Tai labai svarbu, kad tas prisilietimas prie lygių galimybių temos kiekvienam kolektyve būtų ne vienkartinis žingsnis ar veiksmas, na, bet kad tai taptų tokiu bendresniu įsipareigojimu, kad mes testinai nuolatos tam tikras priemonės taikom, kad visi mūsų darbuotojai darbe jaustųsi puikiai. Bet ar apskritai įmonės noriai leidžiasi į tokią diskusiją, ar atvirai priima tokį klausimą, ar pas juos darbovietėje, na, pavyzdžiui, atlyginimai, ne, kaip moterų ir vyrų? Ar lengva diskutuoti šiais klausimais? Lengva nėra. Aš pati, kai kūriau šitą įrankį ir ėjau pas konkrečias darbovietės ir bandžiau siūlyti, kad jūs išbandykite šitą įrankį, galbūt norėtumėt būti pirmieji, tai įvairių reakcijų sulaukti. Kaip ir visi pripažįsta, kad čia svarbus klausimas, bet jau kai pradedam tartis dėl anketų pildymo, tai jau kaip ir ne, tai gal čia jau ne dabar, gal mes vėliau, dabar nepasiruošę, dabar čia jau kitas anketas pildom, ir tada visokių kitokių priežasčių atsiranda, bet vėlgi darbovietės yra skirtingos vienoms, galbūt tai nėra šiuo metu prioritetas, bet kitoms tai yra prioritetas ir kitos labai drąsiai sako, tai mums reikia, mums įdomu, pabandom.
todėl vienareiškiško atsakymo nėra, bet turbūt bus matyt, va, gal po kokių jau metų liniuotės gyvenimo galėsime daugiau daryti apibendrinimų. Tomai, gal yra dar kokių nors priemonių, kurias lygių galimybių tarnyba būtent skiepia arba siūlo darbuotojams? Jo, tai tokių priemonių turime visą eilę, tai yra vadinami, taip vadinami integravimo įrankiai ir jie įpamina pačius įvairiausius, tarkime, ir elektroniniai mokymų kursai apie diskriminavimą tiek darbuotojams, tiek darbdarbiams, įvairios atmintinės, įvairūs praktiniai patarimai. Tai aš iš tiesų visus mūsų klausytojus, kuriems yra šitos temos įdomios ir aktualios, tai kviesčiau apsilankyti tarnybos svetainėje nauji standartai vienažodis.lt. Na ir ten rasite visą sąrašą įrankių ir patarimų darbuotojams ir darbdaviams, kaip galima užtikrinti lygias galimybes savo darbovietėje ir tikiuosi, kad ta informacija bus naudinga. Minėjote, kad kartais darbuotojai kreipiasi ne tik norėdami pasitikrinti lygias galimybes savo įmonėse, bet ir su nusiskundimais. Na tai su kokiais nusiskundimais lygių galimybių kontrolieriaus tarnybai tenka susidurti? Jo, tai lygių galimybių tarnyba per metus gauna maždaug apie 300 skundų, jau formalių skundų dėl galimos diskriminacijos atveju įvairiais pagrindais įvairiose srityse. Dažniausiai skundai yra gaunami trimis pagrindais, arba taip vadinamais trimis tapatybės bruožais. Tai pirmaujantis pagrindas yra lytis, tai yra moterų vyrų santykiai. Antras skundas pagal populiarumą yra amžius, o trečias skundas yra negalia, bet kalbant apie fizinę negalę, ne, tai ar būtų judėjimo sutrikimai, ar aklieji, ar žmonės turintys girdėjimo tam tikrų sunkumų. Tai kalbant apie šitus pagrindus, tai reikia vis dėlto pripažinti, kad tai yra problemos, apie kurias arba iššūkiai, apie kurias mūsų visuomenė iš tiesų aktyviai diskutuoja. Mažiausiai skundų yra gaunama seksualinės orientacijos ir religinių įsitikinimų pagrindais, na, bet tai, kad mūsų tarnyba negauna skundų konkrečiais pagrindais, tai nereiktų klaidingai susidaryti išvados, kad diskriminacija tais pagrindais neegzistuoja, galbūt tiesiog yra įvairių priežasčių, dėl kurių žmonės nesikreipia. Na, o kalbant apie konkrečias situacijas ar sritis, dėl ko skundai yra gaunami, tai jau ir mūsų anksčiau laidoje minėtas atlyginimo atotrūkis ir stereotipinis moterų vaizdavimas įvairiose reklamose, skelbimuose ir kitoje viešoje informacijoje. Kalbant apie neįgaliųjų žmonių teisės, tai yra labai aktualus prieinamumo klausimas, na tai kai yra negalima patekti įvairius pastatus ar naudotis įvairiomis paslaugomis būtent dėl to, kad žmonės turi tam tikrų specifinių poreikių. Kalbant apie amžiaus diskriminaciją, labai didelė problema yra darbo santykiuose, nes, na, iš tiesų vyresni žmonės susiduria su gajais stereotipais ir dėl to negali dalyvauti pilna apimtimi darbo rinkoje. Ir čia kalbame ne tik apie vyresnio amžiaus žmonės, bet ir apie jaunesnio amžiaus žmonės, kuriems į tą darbo rinką kartais yra įsilieti iš tiesų sudėtinga. Na ir kalbėjome apie tai, kad Lietuvoje nebūtinai visada yra drąsu pradėti šį klausimą kelti įmonėse. Kaip manote, kas galėtų mums padėti apie tai drąsiau užnekėti? Ar čia yra kažkaip susijęs su mūsų lietuviškuoju nedrasumu? Na, mano tai bendras įspūdis yra toks, kad pastaruoju metu lygios galimybės ir ypatingai lygios galimybės ir saugi darbo aplinka iš tiesų tampa vis populiaresnėmis temomis. Nes iš tiesų, kalbant apie darbo santykius Lietuvoje, darbdaviai vis labiau konkuruoja dėl darbuotojų, nori juos išlaikyti, nori, kad darbuotojai būtų lojalūs. Na ir dažnai mes kalbam apie ekonominės garantijas, na, tai yra apie atlyginimų dydį ir panašiai, bet esant geroms ekonominėms sąlygoms, na iš tiesų reikia suprasti, kad organizacijos kultūra, tai yra vieta, kur darbuotojai dirba, iš tiesų yra svarbu. Ir jei darbo kultūra nėra pagarbi, tai galbūt darbuotojas ilgainiui susimastys, kad jisai galėtų dirbti ir kitokios kultūros įmonėje. Na ir iš tiesų mūsų tarnybos patirtimi remiantis, tai galima konstatuoti, kad tas pokalbis yra vis aktyvesnis, vis daugiau darbuotojai nori šitus principus savo darbo aplinkoje įgyvendinti ir tai yra natūraliai toksai nuoseklus procesas. Aišku, nieks nenutinka per naktį, užtrunka, kol tai tampa šitomis temomis kalbėtis ir jas aktualizuoti. Reikia laiko, kol tai tampa norma, bet manau, kad mes iš tiesų esame teisingame kelyje. Na, o jeigu dar trumpam sugrįžtumėme prie tų skaičių, kad vyrų atlyginimai yra 15% maždaug didesni negu moterų atlyginimai, kodėl taip yra? Kokios tai galėtų būti priežastys? Kitos priežastys yra labai sisteminės ir struktūrinės. Kai mes kalbame apie atlyginimo atotrūkį, tai nereikėtų klaidingai suprasti, na, kad už tą patį darbą moteris uždirba daugiau.
kai kalbam apie atlyginimo atotrūkį, reikėtų suprasti, kad tai yra suskaičiuojama statistiškai, kai visi moterų atlyginimai yra Lietuvoje yra sudėdami į vieną krepšelį, vyrų į kitą krepšelį ir tie krepšeliai yra pasveriami, ar ne? Na ir vyrų krepšelis sveria beveik 15% daugiau. Ir taip nutinka dėl įvairių priežasčių. Viena tokių iš tokių priežasčių yra, pavyzdžiui, profesinių sričių segregacija, ar ne? Tai yra moteris ir vyrai dirba skirtingus darbus mūsų visuomenėje ir taip jau tradiciškai susiklosto, kad vyrai dažniausiai dirba geriau apmokamus darbus. Taip nutinka dėl keleto priežasčių. Pavyzdžiui, kadangi mūsų visuomenė yra dar priimtina, kad moteris dažniausiai rūpinasi vaikais arba kitais šeimos nariais, kuriems yra reikalinga pagalba, todėl moteris dažniausiai eina į tokius sektorius, kuriuose yra lengviau galima suderinti asmeninį ir profesinį gyvenimą. Na, tai ir gali būti slauga ar ne pedagogikos sritis ir kaip taisyklė tokios sritis yra mažiau apmokamos. Taip pat jūs labai teisingai vardinot vieną priežastį, kad moteris susiduria su stikliniu lubu reiškiniu, tai reiškia, jos iki tam tikro laipsnio kyla karjeros laiptais, o tada dėl tam tikrų neapčiuopiamų stereotipinių priežasčių sustoja. Tai kai mes visas šitas sisteminės struktūrinės priežastis sudedame į vieną vietą, tai ir gauname ir susidurėme su tokiu labai keistu reiškiniu, ar ne, kaip moterų ir vyro atlyginimo atotrukis, o tam, kad šį reiškinį mes iškonstruotume, tai visų pirma turime kovoti su lyčių stereotipais mūsų visuomenėje, arba kitai žodžiais tariant, na, kad turime įgalinti moteris dalyvauti įvairiose profesinio gyvenimo srityse, ir turime tą užsibrėžimą ugdyti nuo pat mažų dienų. Ir dar toks įdomus faktas, kad tas procentas taip yra apie 15% skirtumas, bet jeigu lygini vyrus turinčius vaikų ir moteris turinčias vaikų, tai tada skirtumas gali išaugti net iki 25-30%. Tai žodžiu, turėti vaikų moteris tikrai labai neapsimoka, tai tokia tiesioginė finansinė. Neapsimoka. Taip, atsiliepia. Jo, tai čia nagrinėjant įvairius tyrimus tarptautinius, tai atlyginimo atotrūkis yra segmentuojamas į paaiškinimą atlyginimo atotrūkį ir nepaaiškinimą atlyginimo atotrūkį. Na, pavyzdžiui, paaiškinimo atlyginimo atotrūkio priežastis galėtų būti tokia, kad na, šalyje nėra išvystytas tam tikrų paslaugų tinklas, kurios leistų moterims grįžti į darbo rinką, na, susilaukus vaikelio po kurio tam tikro laiko. Na, tai aš kalbu čia apie darželius, apie taip vadinamus tos lopšelius ir panašiai. Bet Lietuvoje remiantis tai tarptautiniais tyrimais, ta nepaaiškinimo atlyginimo atotrūkio dalis yra viena didžiausia Europos Sąjungoje. Ir iš esmės tai reiškia, na, kad labai didelį atlyginimo atotrūkio dalį sąlygoja tai, kad mes turime labai tokių pasąmoningą nusistatymą, ar ne? Na, pavyzdžiui, mes esame įstikinę, kad pagrindinė moters funkcija yra rūpintis namais ir vaikais, o ne grįžti į darbo rinką. Ir būtent dėl tokių visuomeninių įsitikinimų stereotipų tas atlyginimo atotrūkis ir segmentuojasi. Ir turbūt tie įsitikinimai jau pasireiškia dar auginant mergaitės ir berniukus ir jas tiek šeimoje, tiek mokykloje mokant. Tyrimai rodo, kad vaikinai užauga su didžiai didesniu pasitikėjimo savimi lygiu negu merginos ir tada išeina į darbo rinką kitaip savim pasitikėdami, nors galbūt merginų pažymiai būna geresni. Ir dar vienas iš faktorių, kur irgi esu skaičius ir pati ir savo gyvenime pastebiu, kad tai yra tas laikas, kurį tu skiri karjerai ir kur turi šeimą. Ir Lietuvoje ypatingai didelis yra skirtumas, kiek valandų ten per dieną per savaitę moteris praleidžia namų ruošai vaikų priežiūrį ir kiek vyras praleidžia. Tai labai paprastai, tai jeigu moteris užsiema namų ruošą, tai jinai tada nebeturi laiko papildomai mokytis, kelti savo kvalifikaciją, galbūt dalyvauti renginiuose, eiti plėsti savo profesinių kontaktų tinklą ir taip toliau. Ir tada turbūt taip pamažu ir tada atskirtis ir auga. Dalis dalykų, kurie vėliau formuoja mūsų pasąmonę ir apsprendžia tai, na, kad pavyzdžiui, vyrai turi geresnės sąlygas savo geriems atlyginimams, tai dalis tų dalykų dar įvyksta labai anksti, formuojant mus vaikystėje. Kaip manote, ką turėtumėme ateityje daryti kitaip, kad ši situacija keistusi? Čia galiu aš irgi pailiustruoti tokiu konkrečiu pavyzdžiu. Na, visuomenėje vis labiau pasigirsta ir prasideda diskusija apie tai, kokie apimtimi vyrai turėtų įsitraukti į vaikų priežiūrą ir vaikų auginimo procesą, nes statistiškai Lietuvoje tą dažniausiai daro moteris. Na ir artimiausių metų Lietuvos įstatyminė bazė bus tobulina taip, kad bus įvestas taip vadinamas neperkeliamas vaiko priežiūros laikotarpis antrajam partneriui.
Na, tai reiškia, antrasis partneris dažniausiai yra vyras, tai reiškia, kad vyras tam tikrų vaiko priežiūros laikotarpiu taip pat privalės išeiti taip vadinamų vaiko priežiūros atostogų arba priešingų atveju praras tą išmokos dalį tenkančią ir nebegalės šitą galimybę pasinaudoti. Na ir iš tiesų yra įspūdinga matyti, kiek daug pasipriešinimo šitai idėjai kyla. Na, sako, kažkaip vyrai bus verčiami, ta prasme, kad atsiranda kažkoks reguliavimas perdėtas. Na, bet kai antrasis partneris vyras neprisideda prie vaiko priežiūros, ar ne tame procese nedalyvauja, o yra išstumtas į rinką ir privalo dirbti ir parnešti tos ekonominius resursus savo šeimai, na tai iš tikrųjų labai nukeliančia ne tik vyro emocinė sveikata, bet ir tai, kokį pavyzdį mato vaikas, ar ne, kaip yra dalinamas vaidmenimis, skirstomasi darbai šeimoje. Tai mes iš tikrųjų turėtume čia kalbėti ne tik apie kažkokius nakryptingas pastangas, tos stereotipus greuti arba kažkaip mūsų vaikus ugdyti kitaip negu ugdome dabar, bet apie labai paprastą tokį asmeninį prisidėjimą prie tų procesų. Ir tas asmeninis prisidėjimas pasireiškia labai, labai tokiais paprastais dalykais. Pavyzdžiui, ar vyras dalyvauja auginant vaikus, ar tik tai grįžta vakare pavargęs po darbo ir tuose procesuose prie jų neprisideda. Taip, manau, labai svarbus yra kiekvienos konkrečios šeimos pavyzdys ir kaip vaikai mato, kaip tėvai dalyjasi darbus, kaip mato vaikas, kad mama dirba, mama jinai darba, mama uždirba pinigus ir lygiai taip pat mato tėtį, kuris taip pat kaip ir mama ruošia ir maistą ir rūpinasi ir vaikais. Ir kai mes šeimoje neakcentuojame, kas yra mergaitiška, kas yra berniukaiška, auklėdami vaikus, kad, pavyzdžiui, jeigu mergaitė domisi futbolu, lego ar kažkokiais, tai žaidžia mašinom, kad mes jos nedrausminam, bet leidžiam jai tiesiog išsibandyti tą pomėgį ir atitinkamai berniukam. Ir galų gale, kai giriam vaikus, tai irgi dažnai, pavyzdžiui, kad mergaitės girtumėm ne tik už tai, kaip jinai atrodo, kokia jinai graži ir tvarkinga ir susišukavusi, bet galbūt jinai yra ir labai sumani ir sugalvoja naują idėją ir atitinkamai galima pagirti berniukus, koks tu esi rūpestingas, koks tu esi empatiškas ir kaip tu moki rūpintis kitais. Na gerai, bet ką jūs atsakytumėte tiems, kurie sako, kam reikia tų pokyčių ir kam reikia vaikams dabar maišyti tas kortas, mes visi užaugome taip ir visą gyvenimą vyras uždirbinėjo pinigus, o moteris rūpinosi vaikais, kodėl dabar reikia pokyčių? Ką galėtumėte atsakyti taip manantiems ir kokiu būdu jūsų manimu galime pasiekti didesnių ir geresnių rezultatų savo visuomenėje? Tai man tokie pasakymai, kad žiūrėkit, anksčiau buvo taip ir buvo viskas gerai, tai ir dabar taip išlaikykime, arba mes užaugom, tai ir mūsų vaikai užaugs. Tai manau, tai nėra argumentas, nes nu, mes kaip visuomenė turim tobulėti, siekti progreso ir vis stengtis geriau ir išmintingiau daryti dalykus. Aš tai šitoje vietoje siūlyčiau prisiminti tokį labai neseną istorijos pavyzdį, kai prieš 100 metų visame pasaulyje, tame tarpe ir Lietuvoje, buvo suteikta moteriams visuotinė balsavimo teisė. Ir jei mes nusikeltume 100 metų atgal ir pasiklausytume na, įvairių diskusijų moterų balsavimo teisės suteikimo kontekste, tai būtume išgirdę labai įdomių na, tokių argumentų, kurie aišku šiandien taip sukeltų labai didelę šypseną, o galbūt net ir juoką. Na, pavyzdžiui, kad moteris galbūt yra intelektualiai nepajėgios dalyvauti politiniuose procesuose, kad sugrius valstybės institucijos, jeigu moteris išreiks savo demokratinę teisę. Tai iš tiesų reikia labai neturėti omeny, kad mes, mūsų socialiniai santykiai, na, jie keičiasi, ar ne, bėgant laikui. Ir mes išsprendžiame vienus klausimus ir išsprendę tos klausimus judame prie kitų temų. Tai jeigu mums jau šiandien nebesukelia jokios nuostabos, kad moteris turi teisę balsuoti, tai galbūt po kurio laiko mums jau nebekils minčių, ar moteris gali dalyvauti na, darbo rinkoje, nesusidurdama su atlyginimo atotrūkiu ar stiklinių lubų reiškiniu. Ir labai konkretus pavyzdys, ką duoda tos sąlygos tėčiui ir mamai lygiai dalintis vaikų priežiūros atostogas, kokį tai duoda teigiamą efektą diskriminacijos darbe mažinimui. Tai jeigu dabar, sakykime, Lietuvoje moteris yra netiesiogiai diskriminuojamos, būdamos jauno amžiaus ir būdamos tos, kurios potencialiai galėtų išeiti motinystės atostogas, nes jas galbūt labiau bijama įdarbinti, nes štai jinai čia tik padirbs ir išeis,
Tai pavyzdžiui, jeigu tas tėvystės atostogas dalintųsi lygiavertiškai vyrai moteris, tai tada, sakykime, darbdavys rizikuoja vienodai darbindamas tiek jauną vyrą, būtumą tėti, tiek moterį. Ir tada ta diskriminacija bent jau šiuo pagrindu nyktų. Kągi, mėlėjai, ačiū Jums labai, labai įdomu iš tiesų ir aš tikiuosi, kad ta situacija keisis ir mes turėsim naujų ir naujų priežasčių susitikti ir aptarti turimus rezultatus. Šiandien su Jumis savo mintimis dalinosi Tomas Vytautas Raškevičius ir Skaidrilė Grigaitė Mockevičienė ir taip pat buvau aš ir Irma Jokštytė. Mūsų laikas jau šiandien baigėsi, susitiksime lygiai po savaitės tuo pačiu metu. Mūsų visų laidų įrašus galite rasti goldfm.lt svetainėje, o taip pat YouTube kanale Aklas pasimatymas. Gražios visiems savaitės! Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Neįgaliųjų reikalų departamentas prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos.